Labas visiems. Labas Dainius, Kęstutis. Kaip matot, kaip girdit mane, jeigu viskas ok, kaip visada pliusiuką. Tikiuosi technika nepaves, nes šiandien tokia gera tema. Taigi junkitės. Super, ačiū Dainiau, ačiū Kęstuti. Žinot, nežinau, ką darysiu kitais metais, bet žinau, kad nedarysiu to pačio, ką dariau. Tai manau, kad mes dažnai, iš tikrųjų, visi taip gyvenam, bet ne visada tą suvokiam. Ir todėl aš stengiuosi atiduoti tą žinias, ką žinau, ką esu ir ne tik patyręs, bet ką analizuoju, ką stebiu, kokius tyrimus vykdau. Ir šiandien ačiū už jūsų pliusus, ačiū, aš iškart prie temos. Šiandien pas mus tokia įdomi tema, laida šiandien ezoterika, tai yra kalbu apie tos dalykus, kuriais mažai kas tiki, mažai kas domisi, tą vadinamą ezoteriką, tas dvasingumas, tas, kas negaliu pačiupinėti ir taip toliau. Ir šiek tiek noriu parodyti kitus kampus tiem, kurie netiki ir galbūt taip pat tiem, kas įtikėja šventai. Į, tarkim, kokią nors galbūt net religiją, kur, nu, totaliai neadekvatų ir net nelogiška, kaip elgėsi Dievas su mumis, mūsų kūriniais ir taip toliau. Nors be abejo paaiškinti sugeba labai daug, kad visur mes kalti ir taip toliau, bet realiai nelogiška, kad ir toks pavyzdys, kad sukūrė rojų, atvedė žmonės, o paskui sugalvojo, kad reikia iš to rojus ištremti ir taip toliau, ir kažkoks siunčia ten marą, karą, badą, todėl, kad žmonės ką blogi ir tiesiog kažkokia paranoja. Todėl paaiškinti, žinau, yra žmonės, yra viską moka paaiškinti. Ir turbūt pradėsiu nuo anekdoto, labai įdomus anekdotas, kas vyresnio amžiaus prisimena, kai, nu, tarkim, ten, Chruščiovas su Gorbačiovu, ne, kai buvo ta perestroika, siekė komunizmo ir klausė, sako, o tu man gali paaiškinti? Paaiškinti. Kasgi tas yra komunizmas? Sako, o, aš tu galiu papasakoti. Ne, sako. Papasakoti ir aš galiu, kas yra komunizmas, bet tu man paaiškink, kad aš suprasčiau, kasgi tai yra. Tai taip dažnai būna, kad mes mokam paaiškinti, kodėl mums nesiseka, kodėl taip toliau, čia iš ten kojos auga, bet padaryti atvirkščiai, kad turėti atsakymų, paaiškinimą, kodėl man sekasi, jog, kad vat, aš, ką aš darau, kad man būtų gerai, o čia sunkiau. Taigi, okei. Pasistengsiu, kiek galiu, nes iš tikrųjų čia reikėtų bražyti schemas, paaišyti, kad čia reikia tokio galbūt gyvo bendravimo, aš kartais taip įsijaučiu, paliečiu labai tokias temas, kurias iš tikrųjų kai ką išgazina, kai kam atveria akis. Kiek galiu, pasakysiu. Taigi, kaip valdomas mūsų pasaulis? Pirmiausia, noriu pasakyti, kad nesuvokimas, kas vyksta, dėl ko, tai nereiškia, kad kažkas blogas ar geras. Tiesiog mes nesuprantam, kas vyksta. Ir ta tokia nuomonė, kad žmogus aukščiausia, tai tarkim, jo sąmoninga būtybė, turinti sąmonę ar dar kažką, tai tik galbūt nežinojimas, kad yra didesnio įsivyščiusio jo būtybių, esybių, ar galbūt medžiai supranta daugiau žmogų. Mes to nežinom ir mes tokią konstantą savo suradom, kad mes tokia daugiausiai išsivystė. Nu, vėlgi čia paaiškinimų, po to pateisinimų arba faktų galima surasti, va, mato triušiukas ten negali, ko žmogus, ten meška negali, okei, aš irgi suprantu šitą dalyką, bet jeigu mes pažiūrėtume tokius paprastus dalykus, apie ką kalba ir ta pati Indijos religija, Vedos arba Bhagavad Gita, nu, yra kažkoks, pavyzdžiui, negyvas tas pasaulis, taip vadinkim, akmenys, mineralai, ne, kristalai, toliau žemė, nu, jums tokia atsit negyva. Nu, tai akmuo. Nu, tai akmuo neturi sąmonės. Sakai, guli ir guli tūkstantį metų. Nu, okei. Bet jeigu tą akmenį kažkas paspyrė, ką jis mano, ką jis apie tai supranta? Wow, kažkokia aukščiausia jėga, arba gal čia NSO, ar čia, jis nesuvokė, nes jis akmuo. Yra kitas lygis, tarkim, jo? Augalai, pavyzdžiui, kurie, nu, sakykime, turi ten, fotografuoja Kirileno metodų, ten, kad turi aurą, ten energiją, ar kažkas tokio, vat, ir o gal irgi ten kenčia, ar jaučia, ar miršta, nu, okei, jie gyvi tikrai. Nu, sakykime, turi ten šiek tiek įsivystysi, jo, jau kažkaip gali, va, saulė šviečia, jau kažką gali daryti, akmuo nieko negali daryti. Nu, sakykime, ne, jis nesikeičia.
nors jį veikia ir išoriniai, jo, ir vanduo, ir šaltis, taip toliau, jis gali įskilti, taip toliau, atrodo kaip ir gali, bet, sakykime, jisai negali pats nieko nuspręsti. Sėkla, medis kažkur, jie jau kaip ir turi kažkokią tai dievo ar kažkieno tai gamtos evoliucijos programą, būt to. Iš sėklos mes galim pažiūrėti, jos praktiškai vienodas, ne, išauga skirtingi augalai, ne, taip mistika tokia. Kodėl ta sėkla nusprendė būti rožė, medžio ar ten kažkam dar. Tad atsakymas, ne, koks, kodėl, kas ten užprogramuoto tokio. Sekantis etapas, sakykime, gyvūnai, jie organizuojasi į, nu, ar tai ten atsiranda kažkoks ten alfa patinas, arba ten, jo, paskui ten jisai tam pasilpnėsis, išauga kitas, bet organizuojasi kažkokias tai tokias organizuotas, nežinau, kaip čia pasakyti, nu, nesakytum socialės tokias, ne, bet jau turi kažkokią tokią, ta prigimtis tokia šiek tiek kitokia, aukštesnė. Kas mėgsta tą darvinizmo teoriją, nu, tai čia mes visi ten iš beždžionių ir ten instinktais valdomi. Bet čia kitokio konceptas. Tai vėlgi eina akmuo, mineralai, toliau eina augalai, kurie jau turi jau tokio kaip ir pasirinkimą šiek tiek aukti, neaukti. Akmuogi negali kalną ridentis, ne, o augalas gali, ne, pavyzdžiui, vijoklis. Po to eina jau gyvūnai, jau tas gyvas pasaulis, ne, sakykime. Ir dabar žiūrėkite, kaip krūmas. Krūmas gyvena ir ten arba, o, koksai, nežinau, obolis ir jop. Gyvūnas suvalgė. Ką obolis galvoja apie tai? O dieve. Obolis sako, netekau žmonos, obelėnės ir mano oboliukai visi liko be mamos. Nu, tarkim, sakykim taip, ne? Tai yra suvalgė. Tai kas dabar? Jis blogas, tai dievas, tai karma, bet kas? Tai yra nesuvokimas, kas su jo įvyko. O tiesiog gyvūnas, kuris turi dar didesnį pasirinkimą spręsti, jau reaguoti, jis jau valdo, ar ten kažkas tai valdo tą krūmą, ar tą žolė triušiukas, tai jau žolė jau kenčia, nu iš esmės tokia, čia vegetarams pamąstymo, tada, kaip tada gyventi, tada reikia būti pranavalgių arba saulės maitintis ir tada, jo, nes jeigu norit niekam nekenkti, sudėtinga, koks pasirinkimas, mažiau kenkių, nes mėsos, tada ką, augalai, nu čia, ir toliau gyvūnas bėgioja, nu pažiūrėjau, mieška, nieko nebijo. Nieko nebijo, stipriausias, galingiausias miške. Ką noriu, tą darau. Babak strėlė į užpakalį. Atbėga žmogus. O, batai, kailiniai žmonai ir mėsos visą mėnesį. O, ką meška apie tai supranta? Nes yra kitas lygis. Ir dabar žiūrėkite, įvyko koks stebuklas, draugai. Žmogus kažkodėl tu nusprendė, kad jisai yra aisbergo viršūnė evoliucijos grandinė, jis aukščiausias. Na, kaip jums sinchronizuojasi? Kas pasakė, kad mes aukščiausias? O kas pasakė, kad aš aukščiausio evoliucijos grandys žmogus? Kaip didingai tai skamba. Ne visada. Kodėl? Kad malonom galvoti? Bet aš, jeigu tai netiesa, aš kenčiu. Jeigu aš nesuprantu, kad tai yra aukščiau manęs, o tai ir net logika, kad turi būti aukščiau, nu negali būti pabaiga evoliucijos, nu nerealu, nelogiška. Taigi, tada prielaida, ja, arba loginė išvada, kažkas yra kito virš manęs, kuris taip pat mane įtakoja, man nesupranta, kas čia vyksta. Logika, draugai, kaip jums? Uždėkit, kad jūs mane suprantat, kažkaip pliusiuką bent kokį. Aš toks laikas, jūsų mažiau, nes laikas, žinau, toks po darbo. Tik nežiūrėkit vairuodami gerai. Saugiai grįžkit pa šeimą savo, ok? Vakare pažiūrėsit, bus įrašas. Taigi, nu, aš va dabar realiai, aš pats visada dar kartą permastu. Žinokit, jeigu jūs galvojate, kad aš taip maivus ir vadinu, ne, aš iš tikrųjų visiškai sažininkai, kad aš kalbu, tai yra čia manyje, aš nekalbu apie tai, ko nėra. Aš man niekada nesupratau, kada išmoksta tą tekstą kažkokią tai rėtin netikrą. Fainai, gražu, kostimų iškalbą, nu, man net pačiam patinka, aš taip nemoku, aš niekada nesimokinau tų tokių dalykų. Bet nėra energijos. Tikiuosi, jūs gaunu tas energijos iš manęs. Ir dabar vis tik tai važiuom toliau. Tai gal pagal tokia logika, tai ir žmogus yra tiesiog evoliucijos, sakykime, ne, ar ten sukurto to pasaulio kažką grandys.
Jam be abejo malonu manyti, kad jis aukščiausia. Tai pateisina daugybę dalykų. Nu, žudimus, prievartavimus, niekinimus, gamtos ir taip toliau. Bet, nu, jis aukščiausias. Jam nėra jokios bausmės iš viršaus, sakykime. Dabar, jeigu tokia logika, aš toli šio keliu nevesiu jūs, nes mano tikslas biškai kitoks šiandien. Tada logika tokia. Jeigu žmogus išnaudoja, nu, gyvą pasaulį, tai yra gyvūnus, kaip atitikmuo augalus ir be abejo akmenis žemė, kaip išnaudoja gyvūnų pasaulis augalus ir žemę, kaip augalai išnaudoja žemę, nu ir kaip žemė, sakykime, ten galbūt kokią magmą išnaudoja, kad iš ko gyvena, nu tiesiog energetinė kažkokia, tai žinote, tektoniniai lūžiai, jo, šerdis, ten, nu visokių yra tokių dalykų, nu, kuriais aš irgi taip pat gilinęsis labai giliai, tiesos yra daug. Yra kažkas tokio, ten magnetinės, magnetiniai tai net ne poliai, o kaip vadinasi, tinklas ir taip toliau, kristalinis, ten žemė, kokie energijos, ten labai rimti dalykai. Taigi tada, jeigu logika yra ta pusė, reiškia, yra kažkas, kuris naudojasi manim, kaip žmogum, gyvūnų pasaulio, augalų pasaulio, nu, žemė, akmenų, kristalų, ja. Tai yra. Dabar klausimas iškyla. Kurio momentu? Ką daryti su tokia informacija? Kaip būti kokiu? Naudingu? Nu, čia klausimas, ne? An kiek mes norime? Čia bijome pripažinti. O gal mes tiesiog kažkam irgi taip pat maistas, kai mums gyvūnai, augalai ir žemė, kad statyti kažką. Mes taip pat grandys, dabar klausimas, kokia? Nu, mūsų nevalgo, tai būtų tokių vaizdų, ne, o mėsos ten, kojų, rankų, nu, nevalgo, nu, jau būtume vėl žinoję, jeigu miliardus valgytų, kad, ja? Galim prisigalvoti matricų visokių, bet į ką panašiau jums, jeigu mes iš tikrųjų turintis sąmonę, mes emocionalės energijos turintis būtybės. Gyvūnai jie paprastai. Jokių emocijų jie neturi. Jūs žinote, jo? Jokių jausmų neturi. Tai, kai jūs mato, tai jūsų projekcija, jūsų kačiuko, šuniukai. Tiesiog jis reaguoja tam, kad gauta ką nori. Tiesiog ten jam šilta, jam patinka, murkia. Patikėkite. Čia yra mes taip suformavom. Mes taip padarėm. Išdresiravom, kad tai būtų, nes mums tai malonu. 100%. Nes, nu, jeigu gyvūnai visiems paiktinktų ir jie murktų ir taip toliau, tada murktų ir šo, laukinis, gyena, liūtas. Pas jos kitokie žaidimai. Kitokie žaidimai. Todėl, šiek tiek, nu, suprantat, ne, aš čia biškį gal iš šono nuvedu. Tai dabar klausimasgi visada iškyla, tada, ko gali norėti iš mūsų? Suprantama, kad gyvūnai mūsų pasipriešinti negali. Augalai gyvūnams negali. Tiesiog nėra galimybių. Nu ir žemė negali pasipriešinti, kai tu įmeti sėklą ir auga menis. Nu, negali. Tai, kad ten sausra ar ką, tai čia nepasipriešinimas. Čia kitokie dalykai. Bet negali. Reiškia, ir mes negalim pasipriešinti. Logiškai, ne? Be abejo, aš kalbu labai dabar plačiai, labai aukštai, nes mums dar reikia praeiti žmogaus hierarchijos. Tai irgi tokia pati yra sąmoninga evoliucija manęs kaip asmenybės. Nu, evoliucija yra, jo, yra žmogus, dabar vėlgi nelyginu, nesako, kad blogas, bet yra žmogus bumželis, nu, tarsi, nu, jis pasirinkęs tokiu būtų. Nu, aš man irgi teko ir nevalgyti, taip pat 3 dienas ir nakvot laiptynį, ir mėgot mašiną į mėnesį, man aš daug ką praėjęs. Nu, aš žinau, kas tai yra, kaip protas pas tave taip užblokotas, tu ant tiek esi kažkaip taip užzombiotas, kad tu net nematai, nu, tiesiog aš nesuprantu, kaip aš galėjau tai pasielgti, bet, nu, nieks nežino, gal tai pasikartos, tiesiog reikia būti pasiruošusiam, visko gali būti. Taigi, ką reikia daryti, kad praeiti hierarchiją tą tokią asmeninę, jo, mastelio, tai aišku, tai padės praeiti kažkur. Bet įsivaizduokite, vat, yra kažkas viršuj, kur daro su mumis ką nori. Čia aš jums taip šiek tiek protą gal norėjau palaužyti, kad, nu, jūs pagalvotumėt, kad, nu, ne viskas taip jau čia kaip. Ką matot, man patinka tų žmonių, kur sako, negaliu pačiupinėti, netikiu. Gal ir gerai, nežinau, bet manau, kad kelias į nieko. Taigi, vis tik tai nusileidžiam ant žemės šiek tiek, kaip aš jūs pakėliau, nemanau, kad pamastytame, nusileidžiam ir pagalvojam, kaip valdoma. Ir vienas iš būdų valdyti, tai yra religijos. Religijos yra būtent instrumentai, kaip gyventi čia žemė. Yra pritaikyti tam tikrom
datom, nu, tai yra laikę, tam tikram amžiui, kada buvo tam tikros technologijos, tam tikro, nežinau, išsivystymo žmonės, tai, ką galėjo, ar tai buvo išgyvenimo, ar tai buvo technologinė, ar tiesiog, nu, tos religijos atsirasdavo. Dabar irgi naujų religijų atsiranda, pakankamai nesena, sakykime, ta pati, kur čia tos visos žvaigždės dabar ten. Vadina siekta, bet ten jie tik ir reinkarnacija, praeities gyvenimais, nu ten tokia naujausia, kaip sintologija, ne? Yra daug visokių tokių, New Age ten vadina, ten ir taip toliau, bet tiesiog jos formuojasi. Paaiškinsiu visiems laikam, visiems, kas nėra fanatikai, kas nėra įtikėjai kažkokią tai vieną iš tų religijų tikėjimų ar dar kažką, tiesiog religija tai yra instrukcija kaip gyventi. Daugiau to jau nieko nėra. Be abejo, religija yra teismo praktika, baudų, kelio ženklai, tai irgi taip pačios religijos, kaip mums gyventi čia. Važiuoti 50 greičių, stabdyti automobilį prieš raudoną šviesoforą, pėsčiųjų perėją ir taip toliau. Rodyti posūkius, tai yra irgi taip pat religija, nereikia sureikšminti. Čia tiesiog nu, naudinga, kad tai kažkas ypatingo, visiškai ne. Trumpai prabėgsiu. Koranas tai yra religija, kada tavo dievas yra vienintelis dievas. O visi kiti klysta. Ir jų dievų nėra, jie neegzistuoja. Ir jie pasiklydėliai. Todėl reikia jiems padėti atvesti savo tikėjimą. Arba, aišku, ką padaryti. Aš supaprastinu. Yra žmonių, kurie įtikėja, ar ten labai fainai, kiti yra, nu, tiesiog supaprastinu. Tokios instrukcijos kaip gyventi. Kai tu priimi tai kaip gyvenimo normą, to paprasta, nes žmogus nori ko? Ko mes visi norim? Žinoti, kas bus rytoj. Mes norim garantijų, stabilumo. Religija, tikėkis, melskis, nu, pažadas be abejo. Ir tada tu įroji to 50 mergelių ir taip toliau. Penkiaknygė Tora, tai yra žydų, ne? Tai instrukcija, kaip irgi gyventi. Tiesiog labai įdomi instrukcija tom, kad tiesiog kaip užvaldyti, kaip kontroliuoti, kaip žydai yra išrinktoji tauta. Tiesiog paprasčiausia, Dievas yra kaip ir vienas visiems, bet jis juos išrinko. Ir jiem galima daryti viską. Saviškius negalima daryti nieko, o svetimi tiesiog yra ne žmonės. Viskas. Aš imu gylį, aš neimu blogai gerai. Aš imu tiesiog koncepciją. Dabar kas tai panaudos, kitas gali niekinti, šaudyti, arba kentėti, arba gelbėti, ar ką. Aš nesakau, kad tie, ar tai musulmonai, ar tai žydai, jie blogi. Blogų yra įvairių religijų. Aš kodėl niekada neliečiu religinės temas, ne, ir politinės, nes tai yra, nu, chaosas, tiesiog žmogus neišneša jam. Nes tokie šaknys tokios iš praeities, iš genetiškai įdėktos, nes tai buvo instrukcijos kaip gyventi. Jeigu, sakykime, buvo tamsų amžiai, mes man daugiau panašiau, kad buvo šviesų amžiai anksčiau. Bet tarkim, ne, mums taip sako. Nors mes nežinom, mes nebuvom gyvenę. Bet mums sako ir mes patikėjom. Todėl tai yra kitokia koncepcija. Krikščionybė, nu, sakykime, ta Biblija, Naujasis testamentas, Senasis testamentas, jis dar įdomesnis, kadangi susiformavo iš Toros, o Tora sako iš Korano, čia vėlgi toksai, nu, randyto gairių, aš studijavęs iki šiol turiu, aš studijavęs visas. Ir bendravęs su dalis žmonėmis, kurie, nu, tiesiog labai gyliai visą tai, ne šiaip savo čia nuomonė. Tai labai įdomiai. Jeigu jūs paskaitysite Senasis testamentas, Senasis, tai iš esmės ten paimta ta dalis iš Toros, kurį sakė, kad tu atėjai čia paimti, tai priklauso tau. Tu atėjai paimti jų žemės, ten jos, pavyzdžiui, jeigu ten trukdai žudyti, tau galima apgauti, toliau. Tai yra kaip vergvaldžių, tai yra kaip savininkų, uzurpatorių ir taip toliau. O Naujas testamentas parašytas vergam. Tai yra, davė vieną žandą statyką antrą, tu kaltas, nuodėmėjai, lalalala, nu, šiandien tokia labai įdomi. Pastudijuokit. Nu, bet labai žiūrėkit protą savo, nes labai išneša. Nu, labai sunku, reikia labai logiką turėti tvirtą. Toliau imam, ką mes čia dar nepaimam, Koranas, Koranas, Pekėknygė. A, nu, vat Biblija. Tai Biblija, jo, Biblija, jeigu taip bendrai nedalinti, nes aš skaičiau 150 metų senumo, nes visada ieškau kuo senesnių knygų, ir jeigu tarp kitko kažkas turi, arba ką, aš įsipirksiu, arba padovanokit man, ar aš nupirksiu,
iki 19 amžiaus pagėdautina 18, 16, 15. Tai aš skaitęs labai daug knygų 15, 16. Labai daug iškraipyta, labai kitaip parašyta, labai gera paž Biblija nuo Matvėjus, tai irgi nebloga, labai tikrai rekomenduoju, ten labai nedaug puslapių, ten kaip tokia, nu, santraukos. Nu, rimti dalykai, tik tai tuo atžvilgiu esi fanatiškai, esi prisirišęs, reikia vedlio, reikia lyderio, nu, tiesiog, nu, yra tokio, nu, žmogus prigimties yra. Tai nėra blogai. Problema tame, kad reikia pasirinkti teisingai, kad nenukentėti. Tai nėra blogai, suprantat, čia yra tiesiog principas pasirinkimo, ne? Manau, kad, nu, man su religija nebuvo kažkokių tokių nei problemų, nei atradimų, nei palaiminimų, tiesiog buvo iš bendros koncepcijos domėjusi, kas tas dievas ir taip toliau. Ir kokį aš dar turiu čia paimti, laukat, kokia dar yra? Bhagavadgita, nu, vėdos ten labai panašu. Taigi, nu, čia aišku, kas ką pušina, kas ką, tai va čia vėdos, tai yra, nu, sako, kad čia viskas nuo rusų, slavų ir taip toliau kylė, nu, tartarė, taip toliau, visi tie dalykai, kaip ir tos Atlantidas ir taip toliau, nesileisiu tokius, bet ten per daug platų galbūt, kad suformuot kažkokią tai tam tikrą koncepciją. Bet, nes reikia žiūrėti, kokį imsi, kokį, nu, vat, nėra jinai populiari mūsų aplinkoje, gal man sunku jums pasakyti, nes tai, ką aš dar pasakiau, jūs kaip ir maždaug suprantat, ne, ten Koranas, ten sutros, taip toliau, kurios praliktotos ten, ir Biblija tai ten rašyta taip ir anaip, ten tos įvairių vertimai, traktavimai turbūt, ne, traktuotis ar kažkaip taip, nu, tai, nu, tokie, vat, viskas kaip ir aišku, o vat kita, kas skaitė iš jūsų, kas žino, kas yra vėdos, kaip jos parašytos ir kas moka staros senojų slavų kalbą, pavyzdžiui, aš moku, aš skaitau puikiai. Tai principas vėdų ir to, principas toksai, kad tu iš esmės pats principas labai fainas, nes tu esi dievas, tu gali evoliucionuoti, ką kitos religijos ne, nėra tokio. Tu tik už nuopelnus, už ten tokį, o tu gali evoliucionuoti. Dėl to labai dabar ant bangos, nes dabar yra tas principas realizuoti, savo žmogus gali viską, nu, paskutinius 50 metų pušinamas tas dalykas. Tai ir tame irgi yra minusų, čia nėra, žinokit, taip labai gerai, kad tu statai savo virš visko, tai yra blogai. Šiaip žmogus sveikesnis ir genetika geriau išlaikoma, kai jisai pripažįsta, tai yra kažkas aukštesnis. Tai yra geriau, naudingiau jūsų sveikatai, jūsų šeimos gerai ilgalaikiai prasmei. Vaikiai sveiki gims taip toliau. Pranat, nes tu nesate save virš kažko. Čia yra tokie principiniai dalykai, bet čia yra tokia augilyza tarika. Ir ten principas toksai, kad yra milijonai, nu, man atrodo, kiek dabar turi, galvoju, ten 2 milijonus gal dievų, nu, tarkim, ten visų dievai, už kiekvieną atsako ten nerealiai. Ir, nu, čia Indonezija, vat visi tie, budizmą galima paliesti, aišku, irgi taip pat, kokie ten iš vis ruošiasi kitam gyvenimui, šio gyvenimo nereikia, ruošiasi kitam, jėkinga labai, jo, dzen budizmas, pavyzdžiui. Ten irgi vėlgi atmainos yra, tarp kitko jos tarpusavį ten ir kariauja, taip toliau, nėra viskas tokios taikios religijos, irgi taip pat. Bet čia, nu, čia ilga paskaita bus. Bet principas, kad yra daug milijonų dievų, kurie įsivysti ir jie iš esmės kaip ir buvo žmonės. Nu, toliau ten visi siekia švietimo, laukia, kada kasta iš kastos išėjęs, iš šitoj kastoj, va, ten tarnauja varšas, tada jis galbūt kitam gyvenime gims, va, aukštesniai kastoj, nu, tarkim, sakykime, ten 5 klasė, 10, žinot mano konceptą, ne? Todėl tai yra instrukcijos. Dabar religijos pasirinkimas tai yra taip, kaip jums patinka tos taisyklės, jo, tai tokie įstatymai, kažkas tokio, kaip jums patinka gyventi. Kažkas mėgsta užkariausim, užvalysim iš žemės, jam patinka. Nu, kapitalizmas, pasakykime, toks. Kitas nori būti, nu, nenori jokių pokyčių, sako, kad visi atsiknystų nuo jo. Vot atsiknystų nuo jo, nu, grįžau, padirbau, taip minimaliai. Nu, jeigu reikia išgyventi, reikia pinigų, tai nu, padirbu ir daugiau. Nu, sakykime, miške gyvenu, pomidorus auginu, ne? Patestokit save, kokia tai religija. Yra žmonės, kurie nori sleisti gėrį, būti gėrį, faini, malonus, ten, jo, taip toliau, nori tokie būti. Kokie tai žmonės, kokia tai religija turiu menį. Pranat, čia yra tam tikros, nežinau, man, iš esmės, man tai niekada nebuvo blogos ar geros. Aš galvoju, kad tai net iš tikrųjų, net galbūt rekomenduočiau, aš galvoju, rekomendavęs, kad nors pagal kokios religiją gyventi.
Nu, tarkim, kas priimtina, ne, kas priimtina, kokia žmogaus natūra, kas jam limpa. Prandot, bet pas mus jau tas, tokia civilizacija, nu, ką mes dabar turim, jinai jau mažai religinga, sakykime, ne, ne, į bažnyčią, bet tiesiog jie tiki kažkom, kažko tokiu, ko nemato, negali pačiupinėti, todėl ir neišeidavo gal iš kalbos. Neprisimenu, kad aš kam nors rekomenduočiau, kad tau tiktų tokia ar tokia. Tik tai man tenka dažniausiai atsakyti į klausimą, tarkim, Evgenijau, ar man skaityti Bibliją, ką tu manai apie ten, pavyzdžiui, ten judaizmą, ar ten musulmonus, ar dar kažkas. Tai aš sakau, jeigu tu manai, kad tave tai atves prie tavo tikslo, jeigu tu manai, kad tau tai padės, argi tai gali būti blogas instrumentas? Aišku, aš čia kalbu, žinot, nu, šiek tiek biškai gal pozityviai, nes sakys, jeigu aš nusipirkti ten turiu Ferrari ir tada man gal reikia apvogti banką, nu tai tokių, žinot, klausimų aš nesakinėjau. Tai akivaizdu. Todėl, nežinau, kodėl aš tai apie tai papasakoju, čia gal ne pagal temą, bet tikiuosi kažkam. Tai yra tiesiog paprasčiausia instrukcija, instrumentas gyventi. Ir iš tikrųjų aš manau, tai yra gerai. Surašyta gerai. Tiesiog ar tinka ta koncepcija. Nes savo instrukciją sukurti, savo pasaulį. Čia jau, žinokit, nu, turi būti jau labai stipri asmenybė, kad sugebėti sukurti savo konceptą gyvenimą. Pamatą, ant kurio gali atsistoti ne tik tai jisai, bet ir kiti. Suprantat, čia nu, nežinau, kodėl man taip kažkaip visada pavyksta iš esmės to taip apsupti, žmonėms sukurti, padaryti. Nežinau. Atvirai prisimenu dabar draugą irgi šiandien pasimatysiu, sakė, sukurk religiją savo, nes labai, labai sako, gerai, bažnyčia, ten jisai nesudėtinga pasirodo, jis ten net sužinoja, nes ten lengva per ten paguglino ar kažkaip, 18 reikia tikinčiųjų, man atrodo, jie pasirašo, ko jis tikit, kaip medžiatės ir gaunasi religiją. Draugai, pamastykit, gal kažką aš tai, aišku, nelabai norėčiau, nes, nu, nežinau, man kažkaip nelabai logiška tai, bet vis tik tai religiją, sakykime, mes kurim visi. Jūs kurit namuose jūsų tam tikrą religiją, tam tikrą tikėjimą, kas yra gėris, blogis. Kaip jūs elgiatės, kaip jūs sprendžiat problemas, kaip jūs judate į priekį, kaip jūs susitaikot, kai susipykstat ir taip toliau. Tai yra kokios jūs vertybės, požiūris į pasaulį, kas yra šviesa, tamsa, kas yra gėris, blogis. Tai yra religija. Neaišku, tik maža, galbūt tik jūsų šeimoje, pas kitus įsiplečia apima, bet iš esmės mes gyvenam dar tokių dalykų. Taigi, todėl, gerai, nusileidžiu man žemės ir dabar tokį rimtą dalyką pasakysiu. Jeigu mes einam taip ir suprantam, kad nu, žmogus kažkaip jo įsivystės ne iki maksimalaus lygio, nes būtų nu, kažkaip neįdomu, gal pas mus po 300 metų ten trečia koja išauks, ne, nu pavyzdžiui, nieks nežinogi, ne, tai yra ir jėgos aukštesnės. Mes vieni vadina tai dievų, kiti vadina ten globaliais prediktoriais ir toliau, kiti globalius prediktorius arba dievų nesutikė veidą, jo? Tai yra kitam, tai yra bažnyčiai, kitam yra tai kažkokios turtingos šeimos, jo? Kitiem dar kažkas ten, aš kaip sakau, kam ko trūksta, tas apie tai ir šneka. Kas labai trokšta pinigų ir pyksta, kad nu, nėra, neturi jų, tai jis aišku nekenčia visų turtuolių, ten ir taip toliau. Ir kažkas, kažkam trūksta, nežinau, laimės, tai jis, aišku, pyksta, kad ten negyveno tokio gražiai šalyje, kad ir dideli mokesčiai, kad nemato kiekvieno vakaras gražaus saulėlydžio, nu, visokie įvairūs dalykai. Bet einam iš esmės. Sakykime, yra Dievas kažkas tokio, ko mes nematom, negali pačiupinėti. Jis sudėtinga. Pasakysiu, ir jūs pasitikėsite tai Dievą. Norit, padėsiu? Nu, pasakykit, norit? Nu, tai Ricardo turbūt, parašė, mano nuomonė, tikriausias tikėjimas ir tikriausias dievas yra gamta ir visatos jėga. Nu, va čia pasirinkimas. Va žmogaus pasirinkimas ir ačiū už nuomonę. Tas yra svarbiausia. Mes turim turėti savo tikėjimą. Ir man prisimenu kažkada pasakė, dabar nepasakysiu, bet kažkas mane tai bandė pakritikuoti, aš kažkada Maskvoje vedžiau, ar kažkur tikėjai, nu, žinau, skraidydavau po pasaulį pastoje. Nu, dabar skraidau, bet jau nevedu gyvai, nebenoriu jas gyvai. Man sakė, kodėl tu kalbi atsibetinu, tai yra nuo savęs. Ir man tada aš sakau, o tai nuo ko man kalbėti? Nes žmogus ant tiek uzobėtas, kad jis neturi savo nuomonės, savo asmeninės, kaip individumo. Jis gali tik perpasakoti. Ir jeigu tu sakalbi nuo savęs, o tai ką tu čia sau leidi?
Tai aš tiesiog galvoju, man tiek buvo keista, kad aš galvoju, aš gal rimtai, gal čia turiu kažkaip kalbėti. O tai kam sakau? Ir aš paskui sakau, palauk, tai kam man to perpasako? Tai ašgi pasakysiu, iš kur aš tai perskaičiau ir rekomenduosiu. A, nu logiškai sako, tai ir aš kalbu nuo savęs, o nuo ko man dar kalbėti? A, čia ne mano žodžiai, aš kalbu nuo ten Jono Petraičio. Nu, taigi bredas. Ričardą Melonų, dar Linas parašė kažką. Kuo remiantis mokai, nes kartais panaudoju skirtingų religijų terminologiją. Savo gyvenimo patirtimi, Linai, savo gyvenimo, tik savo. Ar aš laikau, kad reikia mokyti tik tai, ką praėjai, ką patyrei, ką studijavai, sakykime, bet nekopinai ir perpasakoji. Nes jeigu aš būčiau perskaitęs Liną knygai, aš pasakysiu, kad aš perskaičiau knygų Linai arba dar visi kiti eikit skaityti. Aš kalbu savo samprotavimą, ką aš atradau, keliaudamas, mąstydamas, taip toliau patirdamas. Visokius proveržius, sąmonės, virš sąmonės, taip toliau. Tiesiog. Ir kur aš sustojau čia? Bum, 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 bum. Dievas, koncepcija. A, jo, tai vat koncepcija, taip. Richardai, jo, tai vat čia atsakymas, ką mes suprantam apie tai, ne? Taigi, jeigu yra, sakykime, tas vat Dievas. O, prisiminiau. Dabar visus įtikinsiu, kad Dievas yra nort. Nu, norit, įdomu, ne? Nu, aš taip... aš manau, kad mūsų dievo konceptas tai, ką mes nesuprantam. Nu, dažniausiai žmonių. Tai kažkas mato, kad gamta, stichijos, uraganai, kaip čia fainai, jo. Kažkam, bet tu mes nesuprantam gyliai tau. Nes jeigu aš suprantu į foną, išardės jį, ar ten maką, na jo, išardės, nu, kompiuterį, tai ką, koks ten dievas? Nu, viskas aišku. O kaip ten, o kaip ten viskas sudėliota. Kodėl širšė, kai skrenda prie gėlytės ir jai reikia paimti medų, kodėl pasies trubliukas būtent tokio ilgio, kad jinai pasiektų? Kodėl? Evoliucionavo, tai kaip evoliucionavo? Buvo mažiukas, bet paskui kas? Pailgėjo, iškart sukurta buvo to, iškart visas pasaulis buvo sukurtas. O po to... Taip natūraliai tokia evoliucija vyksta, kažkokia tai, kurias mes nesuvokiam. Dingsta vieni rūšės gyvūnų, atsiranda kažkokie kiti, mutantai mes vadinam. Kodėl mutantai, tai čia kažkokia irgi evoliucija, transformacija. Prantat, viskas iš karto. Nu nebuvo gėlytė ir paskui iš sraigės pasidarė širšė. Nu nerealu, nu ne širšė, bitė. Jo? Nu, jūsų protas išneša tokį briedą, kad kažkas, kaip? Nu, aš mokykloje net uždavinėdavau, matyt, mano protas toksai nenormalus. Aš klausiu, sakau, žmogus evoliucionavo iš beždžionės. Aš sakau, okei, o kiek mes senai čia gyvenam? Nu, ten 10 000 metų. Okei, tai kodėl dabar ten beždžionės neevoliucionuoja žmogų? Nu, kaip paprastas vaiko klausimas, atsakykit man. Vat vaikiškas, man dar iki šiol neatsakė niekas. Man kem 3 bus toj. Draugai, neturi tokių vaikų kaip aš? Va. Kaip atsakyti? Nežinai. Reikia sakyti, nežinau. Reikia sakyti, nežinau. Ne kabinti bankaroną. Nežinau. Tai tugi tėtis viską žino, ar mama. Ne viską. Ne viską. Todėl, atsakykit man, kodėl? Todėl, einam atgal, ne? Taigi žiūrėkite, dabar kaip įrodysiu dievas. Dievas tai yra, niekas jau nematė. Nu, galima konceptas, va, dievas baudžia, nu, kažkoks bredas, tai yra, nu, arba dievas gamta, nu, tai man dievas, kitam dievas, žinos, kitam dievas pinigai, o turi lagaminą pinigų, jam dievas, nu, tai čia absurdas. Dievas bendroji, pasauliniai, 7 milijardų, ar kiek mūsų ten yra, tai yra kažkas tokio, kažkokia aukštesnė jėga, kuris niekas nemato, visi bijo, kažkas myli, kažkas kažko prašo, nu, va, tokie, va, dalykai, visi mistiniai dalykai, tai yra daro dievas. Tai yra, ką mes nesuprantam. Žiūrėkite dabar. Ir aš jau dabar paralelė. Metodas paralelių suvokimui. Maksimos darbuotojams. Ar egzistuoja, palaukit, Numavičius, jo, Maksima, jo. Ar egzistuoja Numavičius? Ne. Matė jį? Ne. Čiupinėjo, sveikinosi, kalbėjo? Ne. Nu, Numavičius, tūtingiausias žmogus Lietuvos, ne. Tai jisai kaip ir dievas. Nu, suprantat? Taip, galima sakyti, va, žiūrėk, nuotrauką ten Delfi, Lietuvos rytas. Mes žinome, kad taip yra. Galim pažiūrėti, galbūt ten įmonės akcininkas, bet tai nėra tikra. Biblijoje irgi yra dievo atvaizdas, va, jo sūnus, kuris kažkodėl tai prašė kažko dievo, atsitiktų toks vis, kad dievas nežino.
Kam prašyti Dievo kažko? Jeigu Dievas yra, jis viską žino, nereikia nieko jo prašyti. Mano mama serga, padėk jai. Jis ką, idiotas, jis negirdi, jis ką, kas pas jį, telefonas įsikrovė. Jis žino, jeigu jį yra toks, jis viską žino. Nėra, kad jis nežino. Kad ačiū, kad pasakė, dabar padėsiu. Nu, kaip absurdas. Bet milijardai žmonių taip daro. Taigi, Numavičius, suprantat, jis yra Dievas. Nes jo niekas nematė, o jam viskas priklauso. O štai konceptas Dievo. Suprantat? Aišku, aš apibendrinu. Neverčiu jūsų taip manyti. Ir nesakau, kad man tai yra tiesiog toks priejas prie gilios išvados. Aš tiesiog duodu paprastą palyginimą. Nu, aš duodu paprastesnį, tarkim, yra gamykla, yra generalinis. Jį kartais labai retai mato, nu, kaip Jėzus, Dievo sūnus. Kartais kažkas, nes pravažiuoja su kokiu Bentliu, su vairuotu anglinės sėdynės. Kažkas įdėvina, kažkas nori, nekenčia, kažkas pyksta, kažkas dėkoja, kažkas nori užimti jo vietą. Bet jis kažkoks yra. Ir yra akcininkai tos gamyklos, kurių niekada niekas nematė. Nes jie nusovas lėktuvus ir jachtos ir niekada ne. Jie tik, vat, viskas. Tai vat, sakykime, tai yra konceptas. Bet tai egzistuoja? Egzistuoja. Tikrai yra tie žmonės. Tai vat taip pat paprašiau mąstyti apie save. Kad yra vat kažkas ten, bet aš nesuvokiu, niekada nematęs. Nu, sakykime, ne taip. Tai va čia Dievo konceptas. Gerai. Dievas nusileidžia ir valdo per kitus. Per kitus žmonės. Per mus. Pasaulį. Šitą žemę valdo per savo atstovus. Suprantat? Ir kaip jis valdo? Pirmiausia, visada yra viskas plius minus tamsa, tamsa šviesa, balta joda, gėris blogis. Kodėl? Tuo, kad tai yra taip. In yang, taip ir yra. Suprantat, dvi pusės visada yra. Moteris, vyras, mirtis, gimimas, iš tikrųjų. Taip mes suprantam šį pasaulį, čia daug konceptų yra, kodėl taip sukurta. Bet, reiškia, yra, nu, jis nuleidžia, sakykime, du globalus prediktoriai. Dabar dėmė klausykite, kažkas gal supras, kas ne. Du globalus prediktoriai, tai yra, sakykime, nu, sakykime, te, materialus dvasinis. Pliusas, minusas. Negeras, blogas. Nors galima ir taip pasakyti. Jis, kas yra dvasinis? Tai yra religijos. Tai yra dvasinis centras, tai yra ezoterinės žinios, tai yra okultinės žinios. Kas yra materialus? Tai yra bankai, tai yra įstatymai, tai yra kariuomenė ir toliau. Nu, suprantam. Tai yra vat, šitas dalykas. Aišku, ten žiniasklaida, televizija, perkai valdoma ir vedama kažkur civilizacija. Toliau leidžiamės dar daugiau. Kas tai yra? Tai yra turtingiausios šeimos, kurios irgi taip pat veda tą žmoniją. Tai yra pinigai padaryti variklių žmonijos ir jos turi. Tai aišku, tai yra visos tos šeimos, kuris kas domisi sąmokslo teorijom, tai čia aišku, Rothfieldai ir Rockefelleriai, ir Baruchai ir Kanai, ir ten visi krūpai ir taip toliau. Tai yra daugybė dalykų. Tai irgi, tai yra materiali pusė. Dvasinė pusė, tai yra visi prezidentai, nes iš esmės jie nieko neturi, bet turi didžiulę jėgą įtakoti į savo valstybės. Suprantat? Ir taip toliau. Ir taip toliau, ir taip toliau. Iki pačios visos masės žmonių, kurie pasirenka būti valdomi, arba bando užlipti tais laiptukais, kad užlipti ne valdyti, o suprasti. Ir čia yra, vat yra, ir aš nežinau, už kur tai kyla, kad yra turtas blogis, karjeros siekti, nu, sakykime, net ten kažkur lipti, oi, tu būsi blogas, geriau nebūk vadovų, tave nekest, nu, jau tiesiog tas baimės. Turėjau situaciją, ja, tarkim, nu, važiavau dėl draudimo, dėl mašinos ten. Ir, nežinau, ar pasakot, ar ne? Ne, nepasakos, skambės blogai, bet galiu sakyti, žmonės kenkia kitiems žmonėms iš pavydo ir iš pykčio. Ir aš, kadangi gyvenu biškai gal kitam pasaulyje ir supratau įsitikinu, kiek aš nesuprantu realaus pasaulio, ir aš galvojau, kad, nu, tai daro kartais. Bet kad važiuoju draudimą į vieną servizą, vieną, kurių yra tūkstančiai servizų, ir jis man parodo šimtus mašinų, kurias sugadintos žmonių, kurie nekenčia savo gyvenimą, nekenčia savęs, nekenčia kitų žmonių, tiesiog iš pykčių, iš pagėžos, jis noro kažką padaryti, nors nesuprantu kam. Aš supratau, nu, kad jo, čia kažkaip yra ką veikti. Todėl ta struktūra, jinai galioja, jinai yra. Ir nieko negali padaryti kaip vienis. Ir net susivienijęs nieko negali padaryti. Nes ten, kur esi tam lygyje, jeigu ir tūkstantis žmonių, visi daro tik tą patį.
Suprantate, jeigu, nu kaip čia nieko nežiais, nu nesvarbu, palyginimui. Jeigu susirinks 100 gamyklų direktorių, jie padarys proveržį kažkokį tai, vienu laiptukų į viršų, bet jie vis tiek bus tam lygiai. Jeigu susirinks 1000 valytojų, arba šlovėjų, arba kepėjų, arba virėjų, nesvarbu. Visą laiką viskas bus tenai, reikia aukti kitą lygį. Niekada nebus jokio, bus viskas taip pačiu plotmiai. Toj pačiu plotmiai. Ir valdymo įrankius reikia aiškiai suvokti. Ne dėl to, kad, ką, išryškinsi, pyksi dar daugiau ant kitų žmonių ar ant kažko tai. Ne, suprasti, kaip tu esi valdomas, kaip tave gali įtakoti, per kokias priemonės, tavo pasąmonę, tavo protą, žiniasklaidą, televiziją, dogmos, įsitikinimai, blokai, giminės, aplinka, žmonės. Tada tu gali tam pasipriešinti. Man dažnai klausia, kas yra laisvė. Žinot, kas yra laisvė? Kažkas yra sakys, kad vat, būti stipriam, tave įtakoja. Ne, kad tu išliktum savimi. Nu, kiti sako, psichologinis atsparumas, jo, dvasinė stiprybė. Tai yra išlikti savimi, tai yra nebebūti įtakojamu, nei kitų minčių. Nu, nebent tu pats pasirinkai. Aš, pažiūrėjau, daugybę dalykų pasirinku, kad mane įtakotų. Didesni žmonės už mane, kad įtakotų mane. Tai aš pasirinku. Bet tai vat čia yra laisvė, čia yra stiprybė ta vidinė. Tai nereiškia, kad to pasako kažką, tave tai greužia, bet tu nerodai vaizdo. Ne, čia ne tai. Tiesiog tave neįtakoja. Tai va čia yra, vat tą reikia ugdyti. Taip, okei. Okay. Pažiūrim. Nu, matot, toks kampas šiek tiek kitoks. Čia mano pamąstymai, be abejo. Dievas tai nematoma, Ričardas rašo, nematoma jėga, už ko slepiasi tokie dalykai kaip karma, sėkmė ir panašiai. Tai nematomas dalykas, kad turėtų žmonės į ką tikėti ir kad kažkas jiems suteiktų vilčių. Vat tai daro religija. Matot, jeigu matau, kad čia dar Deimantė parašė Jacques Fresco, tai vat Jacques Fresco iš tikrųjų, kaip ir sako, netiki dievų. Jis sako, kad viską galima paaiškinti, kad tam tikra seka ir taip toliau, visi karma ir taip toliau, tai yra patogus dalykas, kuriuo patogu tikėti. Nusimest atsakomybę, nu nesiseka darbę, karmą matyti tokią. Praeitam gyvenime turbūt buvau niekšas. Ir tada, nu, vat, nuo to pasiteisinimo, aš nežinau kokiu būdu, pavyzdžiui, aš nesugebėjau niekada su pasiteisinti, kodėl aš neturiu, ką noriu. Nu, nekaip. Man tik tai pavykdavo užblokuoti savo galbūt sąmonę, tada pradėti ten kokį ten gerti alkoholį, nu, negerdo aš to šnapsio kasdien faktas, bet tiesiog, nu, žinot, užslopinti, dirbti, kažką daryti, linksmintis, nu, toks, užimti tokiais nereikšmingais dalykais, ten eiti kažką pirti, kažkur pramogauti, kažkur keliauti, toks, kad užimti, kad nemastyti, nes jeigu tik sustoja pradėti mąstyti, tai iš kart stresas didžiulis. Tai vat kitiem užtenka. Jie gali pasakyti, tu, tokia karma, ne viskas iš karto, kelias nerožiam klotas, nieko tokio, aš jau savo nugyvenau. Jie sugeba. Ir jiem tai suteikia palaimos. Jiem tai yra palengvina gyvenimą. Pavyzdžiui, man pasunkina, aš susierzinu, nusakau, kaip, kodėl? Todėl čia vėlgi toks, jeigu Jacques Fresco paklausyti, arba paklausyti kokį nors dvasinį lyderį, viskam dievo malia, čia žino, taip yra, ten kas nors numirė, nu čia... Nu, suprant, va, Jacques Fresco neblogai sako, aš aišku, ne viską jo klausęs, tikrai nedaug, manau, kad. Bet ten jis sako, nu, ten vaikas žuvo, mašina buvo avarija, šeima važiavo ir vienas vaikas žuvo. Nu, neišgyveno, kiti išgyveno. Nu, ir sako, nu, ką, Dievas jį pasiėmė. Bet jis sako, čia yra bullshitas, čia yra nesąmonė. Mašina nebuvo pakankamai saugi. Prant, yra priežastis ir pasiekmė. Bet tada reikėtų prisimti atsakomybę, apkaltinti save, kad nupirkai ne naują mašiną, padėvėtą, gal kurioje net nebuvo, gal kurioje oro pagalbė, ar dar kažko, pagailėjai pinigų, arba neuždirbai pakankamai, tai tu save užgriauši, negyvai. Tai yra, nu, griauši, o griauši nenori. Pavyzdžiui, aš negriaužiu save, aš siekiu tokio saugumo savo šeimai, stengiuosi nueiti, man niekas nieko nepadavino, nedavė, darau daugybę klaidų, bet aš savęs negriaušiu niekada. Nes aš nesustosiu niekada, kol nenueisiu ten, kur noriu nueiti. Kad visa mano šeima, toliau, kaip atitikmuo, jūs galbūt, dar kažkas, turėtų viskas, kas geriausia, saugiausia, kad tas suteik galimybės. Kodėl? Aš duodu tiek, vat, pavyzdžiui, vat, Lietuvai, duodu tiek, įrašinėjau laidas, darau tai, padavinau jo 15 tūkstančių knygų. Beje, mane neleido mūsų įstatymą padavino tikrų knygų jums, neleido. Tai aš viską padariau, pats sumokėjau,
mokesčius, mokesčių atspausdinu knygas už savo pinigus, sukūriu paramos labdaros fondą, viską už savo jau pasumokėtų mokesčių pinigus, atspausdinu knygas ir noriu padavimą, sakau, jūs negalite. Nu, nebent jeigu nori dar sumokėkit. Aišku, aš galėjau keikti, ką daro dažnai, ne? Aš sakau, okei, dovanosiu elektroniniu būdu. Ir parodysiu vidurinį pirštą. Nu, žinau, nerodau, bet vis tiek pasieksiu. Ir dovanoju elektroninės knygas. Yra YouTube'as, ačiū Dievui, dar neblokuoja jo. Tai aš galiu čia įrašinėti kažką. Kam įdomu, be abejo, mane paklausyti. Tai čia yra esmė, kad vat, noriu tą padaryti. Nenoriu sėdėti, pykti, žiūrėti televizorių ir nekesti visų. Nenoriu. Todėl čia pasirinkimas jūsų gyvenimo koncepcijos, kaip jūs norit gyventi. Jūs norit rast pasiteisinimus, kad, nu, mato, čia Dievas pasiėmė, Dievas nedavė, jeigu bus viskas, tai bus, nebus, reiškia, nereikia. Jeigu, bet aš jau man tai netinka. Aš tikrai susitaikau su milijoną dalykų kiekvieną dieną, tikrai. Susitaikau, tai yra tikrai, reikia tai daryti, mokėti. Bet aš sąžiningai suprantu, kad aš galiu daug daugiau duoti jums, daug daugiau duoti žmonėms, savo šeimai, ateities kartoms, pastatyti, sukurti, įtakoti pasaulį gerai prasme. Ar man pasiduot, draugai? Ar man nustoti savo veiklą? Gal sakyt, gana? Užtenka. Kem trys? Šeima, vaikai, namai, pasistatyti namuką, kur nors ten, Trakose, prie ežero. Ar jūs norėtumėt, kad aš tai padaryčiau? Aš manau, ne. Nes dažniausiai sako, Evgenijau, tęsk, daryk, varyk. Nu, tai kažkas gi turi. Pranat, todėl ir yra principas toksai, kokias vertybės. Nėra lengva, bet daug sunkiau ir blogiau gyventi. Dainiu, ačiū. Taip, taip, aš jokauju, aš nesutiksiu, jo. Mano gišukiai, žinot, niekada nesustoti. Tai yra nebūt bukų, žinot, su galva daužyti, jo. Su švietimo sistema, nu, šitas žiūriu, kaip skundžiuosi šie laidoje. Nu, ezoterika galiu. Aš tiek kartų bandžiau su švietimo sistemą, bet prieš šią vasarą priėmė tiek įstatymų, tiek pokyčių, kad manau, kad jau aš, nu, ne tai, kad nuleisiu rankas, nu, yra YouTube'as, aš sugalvosiu ką nors kito, bet, nu, liūdna. Tiek priėmė tokių, kad turi turėti ir patirtį, ir psichologų, ir tam, tiesiog tokių absurdų, kad tu, matyt, švietimas vis tiek saugoja savo kišenę, saugoja, nenori dalintis, nes kaip ir sakau, perspėjau, buvau, nežinau, geras pranašas, blogas, kad dabar mokinai visi kas netingi. Ir manau, kad galimas variantas, kad aš, nu, aš labai matau toliai, labai kas vyksta. Tai galbūt net bus taip, kad aš gal net kitais metais labai mažai dalyvausiu čia, bet grįšiu po kokių 5 metų. Su naujų visiškai kitokių lygių, suvokimo, visko tada, kada jūs pavargsit nuo neveiksmingų mokymų, nuo visų to dalyko, nes dabar galbūt reikia žmonėms tai patirti, nusivilt, praeit, pabandyti. Nu, viskam savas laikas. Evoliuciniai laiptukai, jų neišvengsti, reikia labai išjausti, mąstyti ne protu, o mąstyti širdimi, o veikti protu, nes, nu, reikia būti protingų, protaujančių. Todėl, čia, aišku, mano asmeninis gyvenimas, mano asmeniniai išbandymai, čia jokių būdų niekas dėl to net ant kaltas, neatsakingi, čia tik tai aš, mano sprendimai, kurie galbūt teisingi, galbūt ne, nieks nežino, visada yra rizika, bet pagalvokite ir apie tą, ką aš pasakiau, kad vis tik tai galbūt yra kažkokia ta aukštesnė jėga, kuri įtakoja kitas jėgas ir kiti žmonės negali nedaryti to, ką jie daro. Suprantat, gal Hitleris irgi negalėjo. Vat Hitlerio, žinot, kokia Hitlerio to karo, kur 20 milijonų viršum žuvo, tas palikimas labai skaudus, žinot, kokia buvo pagrindinė pamoka žmonijai. Ir kas ten žino, ar nebuvo Hitleris, jeigu žiūrėti iš sielų lygio, nu, ten aukščiau už visus Dalai Lamas, prezidentus, taip toliau, nes tokį daryt dalyką. Kai tu, nu, stikurgi ne kūnas, taigi pas tave čia neparanoja, tai yra, nu, didžiulė kančia daryti tokius veiksmus, kaip Stalinas kažkur, kodėl. Bet galbūt, jeigu jiem tai buvo duota, taigi jie ne šypsi užsimanė. Nu, pagalvokite, kaip galėjo šizofrenikas konkretus, jeigu taip mąstyti žmogiškai, ne, Hitleris, nu, tai paskaitykite jo knygą. Tai Mein Kampf arba kitas apžvalgas, galėjo įtikinti 80 milijonų žmonių, kad jie yra virš super rasė. Kažką pasakysiu, taip, aš žinau, Šveicarijos bankininkai rėmė, ten toliau, nu, okei, visą žinau, štus, kas Trotskius rėmė, taip toliau. Patikėkit. Jeigu kažkas žiūri mane ir čia galvoja, aš žinau tą, ką jūs nežinot. Ir tą, ką jūs žinot, aš irgi žinau. Ar mano toks darbas. Todėl, bet jis padarė didžiulę. Pirmas dalykas, mes nedaleisim niekada, kaip žmonės ir žmonija, tokio masto karo. Nedaleisim.
genetikoje pas mus užprogramuota ne. Lokalus, galima tą jaunimą papūšinti, čia už tėvynę gali, bet žinokit, tokio nebus. Mes jau, kaip Eurazija, kaip vat, žemynas, jo, tai mes jau tą praėjom. Galima dar kažkur tai pasinaudoti religiniais fanatikais, dar kažkur tai ten, jo, taip toliau galima, tas už pinigus, taip toliau mokėti, ten visiems tiem, neminėsiu, čia aš blogos, paskui Facebookas galbūt, visiems jo, tiem galima mokėti, galbūt jie darys dėl pinigų, nes, nu, kiti žmonės taip, jie kaip gyvūnai, jie nevertina kitų žmonių, jie nesupranta, jiems yra nesvarbu. Bet mes praėjom didžiulę pamoką. Ir pagalvokite, kaip žmogus gali įtikinti, tai kas buvo su ta tauta negerai, kad jis sugebėjo įtikinti, kad reikia visus kitus užkariauti. Ką reikia padaryti, jeigu esi Dievas su tokia tauta? Suprantat? Taip, kiekviena tauta, kiekviena šalis, sakykime, praeina savo tam tikras pamokas, todėl mes tautos skiriamės. Nes yra tam tikros karminės, sakykime, užduotys, taip toliau atlikti. Aišku, labai lengva taip matuoti Ameriką, Europą, Indiją, Kiniją, Afriką, musulmonų pasaulis, beje, musulmonų beveik milijardas, jėga, ne, negali neatsižvelgti tai. Ir taip toliau, tai yra, nu, tokie rimti dalykai. Todėl tos pamokos skaudžios, smagu, kad mes nepraėjome. Todėl, ką aš noriu padaryti, išplėsti jūsų mąstymą, išplėsti jūsų akiratį, požiūrį, kad pamatytume, kad aš visiškai vat, realų žmogus, adekvatų žmogus, jo, pas kuris galėtų mokintis, kuris su jums bendrauja, diskutuoja, kuris gyvena tokį patį gyvenimą kaip ir jūs. Bet aš vis ko toliau, to daugiau suprantu, kaip tai veikia, kaip aš galiu valdyti savo gyvenimą, savo tik tai gyvenimą, ne, kaip nešti naudą, siekti, bandyti, tyrinėti, dalintis tai su jumi, tai yra viskas realu, viskas yra jūsų rankose. Tiesiog pasakyti, kad nieko nėra neįmanoma, nu taip, bet ne šiandien, ne dabar, ne po mėnesio, bet kažkada. Reikia tiesiog eiti, neskubėkit, nestabdykit, nelėkit, tiesiog jauskite, ar jūs einat to keliu, ar jūs einat, suvokinėjat, mokinatės, da. Gal po 5 metų ar po 10 metų jūs pasieksite taip, kad sakysite, niekada tai nesvajojo. Svarbu, niekada nesustokit. Nes daug yra dalykų, kurias mes padarom, ir viena iš tokių, ką norėjau pasakyti šiandien, ir komandai savo sakiau, mes atsipalaiduojam, kada mums sekasi. Mes padarom didžiausią problemą. Kai mums sekasi, reiškia, mums visą tą kažkas dar duoda energijos daryti. Ir mes, kaip sakant, pradedam daryti, pradeda sekti, sako, o, pagaliau, kaip fainai. Bet tada teks veikti, kada nesiseka, kada prasta nuotaika, kada blogas momentas veikimų, tada reikės pastangų 5 kart daugiau ir žmonės nepatempia. Duodu pavyzdį. Nu, šiandien tokia laida, galima iš konteksto iškristi. Duodu testą visiems, patys savo asmeniškai. Pažiūrėkite, kaip jūs elgitės. Tarkim, jūs nu, gaunat, tarkim, dirbat darbus, gaunat kažkokį ar projektus, ar darbus, nesvarbu. Nu, bet tarkim, uždirbat į mėnesį 500 €. 500 €. Ir jūs išleidžiat, ar okei. A jeigu jūs gautumėt 2000? Kas būtų? Kokie jūsų poligiai būtų? Ar jūs taip pat intensyviai dirbtumėt? Nu, aišku, čia daug lengviau pamatuoti tiem, kas savarankiškai dirba, turi verslą. Jūs sakytum, o, jau, 2 mėnesiai prieki už būtą turiu, pavalgį turiu. O čia yra ta didžiausia klaida. Ir todėl visiškai netinkamas tos visos, nuo gero neieškok, nevaryk dievai medį, tai toliau. Tai va dėl to mes apie darom. Tik mus pagerėja ir mes pabloginam savo gyvenimą. Tik mus pagerėja ir mes pabloginam savo gyvenimą. Tik mus kažkas pasiseka ir mes iš karto save įvarom duobę. Pagaukit save. Todėl mane daugelis nesupranta, kodėl aš, kai pradedavo ten viskas tokie, aš dar daugiau pušiu, nu aš dar davai, nesuprantu, kad mums duoda visą tą energijos, mums duoda galimybės. Reik varyti, nes dabar tinkamas laikas. O kažkada bus netinkamas, tada mes ilsėsimės. Nes energijų neduoda, energijos tada neduoda. Vat nėra energijos daryti, tai ką reikia daryti? Ilsėtis. O kai yra energijos, nereikia eiti tusovkę ar kažką ten daryti, nereikia eiti dirbti, veikti. Suprantu, faktas, aišku, čia amplitudė, geriau stabiliai, bet. Todėl gerai, valandą šnekam, nu, nenorėjau skubėti, norėjau kažkaip viską išsakyti, tikiuosi jums kažkiek tave pamastymu. Taip, okei, okay, kaip valdomas mūsų pasaulis, religijos kas tai, kaip išgyventi žemėje. Ezoterika, nu tai vat, manau pagavot kampą, ką reiškia išgyventi, ne? Pirmas dalykas, tai reikia už tą materialią plotmę prisimti talią pilną atsakomybę. Jeigu jūs važiuojat ir vėluojat, tai ne dėl to, kad kažkas ten blogai ir žmonės blogilė, tai važiuoja, kas irgi paburbuliuoja, kaip vyras už vairo
važiuojantis tai irgi, nu iš tikrųjų, pavyzdžiui, vat, Vilniuje šiandien važiavau, kai aš vadinu už miesto, ten į Laisvės prospektą. Ir iš tikrųjų, tų mašinų nėra, nu man tenka daug kur važinėti, žinot, tai ten didmiesčiai, kur ten tokie kamščiai po 3 valandas. Ne? Čia nėra kamščio, bet žmonės iš tikrųjų, nu jie nepripratę, lėkti, skubėti, nes nu, ir lietai važiuoja ir tu. O tuščia, kažkas antrojos, tai taip toliau. Tai būna paburbuliuoja, paskui atsiprašai, be abejo, būna tokie dalykai, praslysta, bet čia vis tik tai aš turiu valdyti, aš turiu tai suprasti. Nėra jokios karmos, nėra to, kad man pasisekė, kaip fainai Dievas mane myli. Tai mano veiksmai. Bet tuo pačiu yra kažkas tai, ko aš nesuprantu. Kaip tas pats Numavičius ar direktorius gamyklos, arba jūsų galbūt, kuris dirba direktorius, o jūs matėte gyvenime? Ne. Gal jo nėra? Gal tai feikas? Gal tai kažkoks tas fantomas? Gal jums tik tai čia jo nėra? Gal, pavyzdžiui, Numavičius nėra? Nu, aš aišku jį matęs. Nes teko būti bendruose renginiuose, bet principas, ne? Nu, gal jo nėra? Gal prezidentų nėra, pavyzdžiui, ne, jūsgi nematėt gyvai, nu suprantat, principas koks, tai reiškia, yra tai kažkas, ko aš nežinau, ar yra, vat čia galima pavadinti dievų, to, ko aš nesuprantu. Bet kai mes bandom paaiškinti tai, ką mes nesuprantam, ką daro religijos, nu ten, reiškia, dievas su barzda, jis geras, blogas, jis čia baudžia, kažką, nu ten tokie, tai čia bandymas paaiškinti, kaip jis veikia, ką jis daro, bet supažindinti kažkodėl tai jie nenori. Ir kaip jie ir iš kur sužinojo, kodėl taip elgėsi, irgi nenori paaiškinti. Nu, jis, nu pagalvokit logiškai. Buvai nuskridęs pas dievą debesėlio ir pakalbėjai ir įsiaiškinai, ne? Kad jis dabar nubaudė ten mano kokio nors giminę ar kažką ir mirė nuo vėžio. Tai čia tipo dievas taip jo, jis norėjo, kad kažką mes čia išmoktume, kažkaip taip, ne? Tai nereikėjo jai sveikai maitintis, pozityviai mąstyti, prisižiūrėti, netikėti daktarais, netikėti kažkom ir nu, tai nereikėjo to, ne, čia buvo neteisingai. Net? Bet čia tik mūsų problema. Tik mūsų. Ne valstybės, ne vyriausybės, niekieno. Nida parašė, koks vardas. O gal iš Nidas. Nes dabar jūs už kadro negalite daryti jokių sprendimų. Jie darome vyriausybę. Tai pasiaukokite, Evgenijau. Ne, aukotis, aišku, taip toks dalykas. Ne, mes turim daryti, ką mes norim iš tikrųjų, kas mums patinka. Ir kas aukojasi, tai jis irgi veidmainiauja. Jeigu jis sako, aš pasiaukoju dėl vaikų kažko, tiesiog jis darė, ką norėjo, bet jis nori dar daugiau įgauti prasmės vaikų akise arba kitų žmonių. Ir jis toks, aš pasiaukojantis žmogus. Nepasiduokite manipuliacijom. Auka yra labai blogai, energetiškai veikia jūs ir taip toliau, bet ta, kad kalba Nida, tai Nida Pokė komentarė labai sunkus dalykas, čia turbūt reikėtų dar valandą pravesti. Suprantat, kaip yra. Nėra ezoterikos jokios tame, kad jeigu aš keičiuosi, keičiasi kiti ir aš darau įtaką. Nu nėra, iš tikrųjų taip yra, nes mano poligiai, mano sprendimai įtakoja kitus žmonės. Bet tai, ką šneka, nu parašė, tai yra, kad aš noriu, kad kiti žmonės darytų, ką aš noriu. Suprantat? Tai yra visiškai kitai kontekstas. Nu, supaprastinus, jo, jeigu jūs nesilaikysite tokių taisyklių, tokių mokesčių, ten procentų, taip toliau, mes pasadinsite kalėjimą. Be abejo, mes nu, susitarėme, jeigu aš čia gyvenu, aš galiu migruoti kur noriu, dieve mano. Aš tiesiog tai pavyzdį, jo, sakau, dėl ko žmonės dažniausiai burbuliuoja. Tai vėlgi aš turiu pasirinkimą, aš galiu migruoti į Kiprą ir Kiprija yra offshore zona ir galima nemokėti mokesčių, bet aš kažkodėl tai nemigruoju, tai tada kodėl aš čia burbuliuoju. Todėl reikia liautis, iš tikrųjų, norėti žmonių, kad jie darytų tai, ką jūs norite. Tuo pačiu nesisakyti į savo asmeninės, vat, asmenybės masto daryti įtaką. Įtaką, bet savimi. Ir toliau sako, kad jėgos autoritetas visada silpnesis už autoriteto jėga. Nu, suprantat? Suprantat? Galima priversti vaiką mokintis gerai. Dėjausiai diržo! O galima sakyti, nori kaip tėvelis važinėti su tokia mašina? Noriu! Reik mokintis gerai. Gerai!
Na, aišku, čia galim veidmainiauti, gudraut, nu, tai sako, psichologinis smurtas, jo, fizinis smurtas. Bet pagal atmintį, kuris daugiau jums patiktų, jeigu su jumis autųsi, pavyzdžiais parodytų, kaip galite nuostabiai gyventi, ar verstų. Todėl ir sakoma, visada reikia į pozityvą, o ne į negatyvą. Tai yra, ne į, jo, kaip blogai sunku, ne, ką galim padaryti, kaip galim spręsti taip toliau. Bet žinokit, tas va, totalios atsakomybės už savo, už savo poilgį, už savo emociją, tai yra, aš manau, ne vienų metų darbas galbūt visų gyvenimo. Nežinau. Matau, kad tam tikrus lygius aš kurios praeinu to, man nebereikia kartuoti, tiesiog man neteina ir aš, man nereikia su to dirbti, man nereikia tą stabdyti. Galbūt atsiveria, aišku, kitokios galimybės, kaip daleisti tai, kaip patikėti to, kokiu mastu bendrauti, ką daryti tenai, kokia ten įtaka darai. Kiek žmonių gali įtakoti? Pamastykite daugiau apie tai. Šiandien baigiu. Manau, man sudomino jūs. Taip pat galbūt priverčiu gerąją prasme atsiležiu galbūt kažką ne tai, kad ko jūs nežinojate, bet kitokį mąstymą. Ir manau, kad nu, aš šiaip sėkiu, kad jūs būtumėte adekvatus. Mano toks tikslas, jo mano įtaka, kad jūs būtumėte adekvatus. Tai yra daleistumėt, kad viskas gali būti. Toliau, jūs nesusitaikytumėt niekada su tom, kas vyksta, bet gerąją prasme, su galimybė tai pakeisti. Antras žingsnis. Ir toliau, jūs suprastumėt, kad jūs iš tikrųjų galite nueiti ten, kur norite. Ir tam yra žinios ir instrumentai. Nu, instrumentai tai resursai, tai žinios ir taip toliau. Pagrindinis dalykas. Štai tokia mano užduotis. Ačiū visiems už ačiū, čia matau dar komentuojat, bet neatsakinėsiu, jau laikas jau baigėsi. Ačiū visiems, ačiū, kad buvo, žiūrėjote, jeigu patiko, pasidalinkite su kitais, padiskutuokite savo šeimą, pasiginčykite, nebūtinai sutikit su manimi, bet svarbu, apsvarstykite, pamastykite, gal rasite kažką čia naudingo savo, pagerint savo gyvenimą. Ačiū visiems, kas buvot, ir iki.